išlikimas. Visų pirma, tai man ateina į galvą tokia idėja, lyg tai išlikimas yra ne tai, kad tu išlieki kažkokioj situacijai, ta prasme, ne išgyvenimas, bet išlikimas kaip bandymas palikti savo pėdsaką kažkokią intelektinę vertybę po savęs. Supranti? Labai tokio išlikimo klausime aš labai daug buvau pakilus. Ir visai džiaugiuosi ir kažkaip, kad taip žiauriai staiga taip patiri, kad baigta viskas. Va, mes praktikoje, mes Nidoj, mes čia prie jūros ir žmonės iš karto taip mato tokį kelią, taip, ne, aš darysiu per šoną, nes kažkaip, nes iš vis nesusiduria, atrodo, su tokiu dalyku kaip išlikimas, kažkaip viskas per daug patogu ir taip. Visos sąlygos mums buvo iš tikrųjų duotos labai geros gyvenimui. Kažkaip aš nežinau, gal net kažkaip nejauku tokioj vietoje užsileist kažkokią parkę ir kovot su kažkuo, žinai. Koks klausimas buvo? Pirmos mintis buvo tokios, kad ši tema labiau būtų tikus Panemunei ir tikrai ne Nidai ir įdomu, kaip ten viskas bus. galvojau, kad reikės pasimti kirvuką ir eiti mišką ir gyventinai. Tai va, tada gaunasi tokios asociacijos, kad tiesiog išeini į gamtą ar tenai į pajūrį ar kažkur. Ir kai kurie dalykai tiesiog labai automatiškai asocijuojasi su to išlikimu, kaip su tuo visų kraštovaizdžiu ir kažkaip. Ir reiktų pastatyti namą, surasti trobelę ir eiti miegoti kopas. Tai va toks išlikimas man patinka, kai labai netikėtas ir spontaniškas. Su čiafa, kad bus gerai, kad bus išlikimas, tai tikras išlikimas, kad bus. Ir... Ir tada dar labiau pasimečiau. Bet kažkaip po poros dienų tokio visiško slampinėjimo po šitą vietą. Gauni seminarus ar šiaip visus tuos kažkokius gilesnį pamastymą atėjo, kad daugiau gali būti. Ne tik, kad toks gyvenimas, bet šiaip kažkaip kaip išgyventi. Labai sunku kažkaip
prisiminti tą pirmą mintį, bet nežinau, man tai... Panašiai kaip tenai vakar per paskaitą sakė, kad išlikimas nėra vien tik tai kažkoks tenai čiuvelės raumenuotės džiunglėse su mačete, man kažkodėl. Kažkokie kiti dalykai. Išlikti, gal labiau taip ištverti kažkaip. Ir pats veiksmas, pats procesas, tai yra toks kovos už būvį, tarsi kažkoks, taip, ne metafora, bet... Bet vėlgi čia kažkoks dirbtinas dalykas, nežinau, sakau, gal kažkaip tokio išlikimo jau nebelieka. Man atrodo. Survival doesn't have to be literal survival. Like when I just came to Lithuania, that was a survival because everybody are different and Lithuanians are not very open. They are very concentrated in their own groups and nobody wants to like accept you, and that's also a survival. I don't know. I just do what I want here, and I don't think that this topic has to do anything with Nida and with your feelings at this moment, of particularly mine. Bet aš daugiau, kad gvildenčiau šią temą, galvočiau kažkokias idėjas ir panašiai, to nebuvo. Ta prasme, tikrai negalvojau, nes galvojau, kad savaime ateis mintis apie išlikimą, bet neatėjo. Taip ir baigiau savo praktiką. Ačiū už dėmesį.